Čia tiesioginė trečiadienio laba diena Lietuva ir ačiū, kad žiūrite. Šiandien mirė maestro pasaulyje pripažintas dirigentas Saulius Sondeckis, orkestrų vadovas, daugybės premijų laureatas, kolegė kultūros temų rengėja Monika Petrulienė šiandien studijoje. Labas, Monika, tai pirmiausia, sakyk, na, kokio tai dydžio, kokio tai kalibro asmenybė ir, na, kad iš karto galėtume suvokti, kiek didelė šita netektis yra na, kultūros muzikos pasaulyje. Vienas dalykas, tai kai pradėjome galvoti, ką reikėtų kalbinti, kas su juo bendradarbiavo, kas su juo buvo, su kuo jis draugavo, tai beveik visi tie žmonės yra užsienyje ir jie yra labai žinomos asmenybės. Bandysim dar iki vakaro gal susisiekti, gal su Gidonu Kremeriu, Mstislavo Rostropovičiaus jau nebėra gyvųjų tarpe, bet tą patį jo kalibrą galima įsivaizduoti netgi pagal tai. Prisiminiau, kaip prieš 20 metų, tai buvo viena pirmųjų kelionių į Vokietiją, stažuotė, Frankfurter Allgemeine Zeitung, vienas didžiausių Vokietijos laikraščių, ir aš iš Didi, iš Lietuvos, mergaitė atvažiavusi, sakau, pas mus kultūros gyvenimas labai ryškus, svarbus, ir sako, sakykit, kas tie jūsų atlikėjai? Ir aš vardinu vieną, antrą, trečią pavardę, ir pasakau, Sondeckis, oi, Sondeckis, Sondeckis žinojo visi, jie man pradėjo pasakoti koncertus, kur kokiame mieste, Lietuvos kamerinis orkestras ir maestro Saulius Sondeckis yra koncertavęs. Ką jie žino, kas ką rašė, pradėjo ieškoti laikraštyje, kokiu iškarpu. Ko gero, kad svarbiausia yra tai, kad sovietmečių, tai buvo bene vienintelė pavardė ir vienintelis kolektyvas Lietuvos kamerinis orkestras, kuriuos žinojo pasaulis. Ir jis yra bene vienintelis Lietuvos dirigentas, kuris yra grojęs, dirigavęs ir Berlyno filharmonijos orkestrui, ir Taivanio kameriniam orkestrui, ir Zalcburgo filharmonijos orkestrui, ir Prancūzijos nacionaliniam orkestrui. Yra sunku išvardintis. Per visą gyvenimą yra dirigavęs daugiau nei 3000 koncertų. Ir sako, kad net jeigu ir išvardinti tuos koncertus ir jo nuopelnus būtų labai sunku. Na, ko gero, kaip Lietuvoje į pasaulinį kultūros indėlį vienas didžiausių jo indėlių yra tai, kad jis įrašė visas Mocarto simfonijas ir visus jo koncertus su solistais. O kolektyvas grojo iš tiesų tobulai, jis pats yra baigęs smuiko specialybę pas Aleksandrą Livontą, jis puikiai išmanė styginių instrumentų specifiką ir reikalaudavo smulkiom detalėm, smulkiais žvilgsnių, mažų judesių ir visi visada suprasdavo, ko jis nori. Tai jo nuopelnas yra didžiulis, tie įrašai likę mums yra didžiuliai. Jis vadovavo 44 metus Lietuvos kameriniam orkestrui, paskui išvažiavo į Sankt Peterburgą ir ten sukūrė konservatorijos nedidelį orkestrą, kuris dabar išaugo į Ermitažo muziejų simfoninį orkestrą. Vienu žodžiu, būtų labai sunku įvardinti visus, kuris kokioj žiūri dalyvavo, ką jisai kvietė, kuris darė. Bet ar sėkmė lydėjo, ar tiesiog talentas didžiulis buvo? Tai buvo didžiulis talentas, kaip jis pats ir sakė reportaže, kad, na, sako, tu gali pakilti aukštai, pasikelti kranu, yra, oi, kiek daug vietos, pakilk lėktuvu, tu pamatysi, kad virš tavęs dar daugiau vietos. Ir tas nuolatinis tobulybės siekimas, ko gero, kad buvo jo variklis. Koks jis buvo, manau, kad gali papasakoti ir keli kalbinti žmonės, Petras Genišas, kuris šiuo metu vieši Estijoje, Gintaras Rinkevičius dirigentas, kurie bendravo su juo ir dirbo šiek tiek su juo. Maestro Sondeckis buvo didelė asmenybė ir labai sudėtinga asmenybė. Manau, kad kažkurio tai periodu visa Lietuvos muzikinė kultūra atrodo, kad tikrai tai buvo visos Lietuvos muzikinės kultūros vadovas ir flagmanas ir ne vienas turbūt, taip man atrodė, kad ne vienas muzikinis renginys neapsieina be maestro Sondeckio įtakos. Ir aišku, skirtingais periodais buvo skirtingų turbūt dalykų, bet aš tikrai galiu pasakyti, kad aš labai labai dėkingas šiam žmogui už savo karjeros pradžią, už savo pirmąjį konkursą, rimtą tarptautinį konkursą, už tai, kad jis mane kaip jauną muzikantą labai palaikė ir aišku, labai gaila, kad jis išėjo. Jisai buvo toks žmogus, kuris visada papasakodavo, ką nors naujo, ko nežinai. Jisai buvo tokia kaip vaikščianti istorija, vaikščianti enciklopedija ir tikrai paskutinį kartą, kai mes ilgai bendravom, aš dar labai stebėjus, koks jis tvirtas ir koks prieš pat jo jubiliejų 85 metų mes važiavom mašiną į Mažeikis ir jis buvo linksmas, pasakojo daug ir labai didelį darė įspūdį visada, kai jis atsistojo prie bet kokio orkestro, aš tą daug esu matęs ir
momentaliai sutvarko, momentaliai padaro didžiulį skirtumą. Kažką pasako ir žmonėms susidega akis ir jie pradeda suvokti ir iš karto kitaip groti. Tai buvo labai labai reiklus, bet labai ir įkvėpiantis. Ir kaip solistai man su juo dirbti irgi buvo labai lengva. Tai buvo didžiulis atitezas, bet jisai mokė labai palaikyti. Bet ir visada toksai buvo įspūdis, kaip tokia, kaip ąžuolo paunksmė. Galima visada tokia kažkokia lik apsauga yra, lik autoritetas, bet kuris neslėgia. Na, Monika, kalbant apie profesorių Saulių Sondeckį, kaip apie žmogų, tai sakoma, kad turėjo fenomenalią atmintį, kad dėmesingas kiekvienam būdavo, ar netgi daug laiko sugaišdavo su kiekvienu, ar netingėdavo, skirdavo tam. Jis iš tiesų yra toks žmogus, kurį labai sunku suvokti. Ko gero, tai yra gamtos dovana, kaip drėbė, taip nepagailėjo vienam žmogui. Jis sugebėdavo susitikti žmogų, kurio nematęs daug metų, ir jis pasirodo stebėjęs yra jo veiklą. Tarkime, man teko matyti, kaip vargsta jo žmona Silva Sondeckienė, violončelininkė, beje, irgi labai gerai žinoma, kaip vargsta, kai jis susitinka ir staiga pasineria į pokalbį ir tam žmogui rūpima tema, kažkokiais klausimais, kurie yra susiję su juo. Jis sugebėdavo čia pat persiorientuoti ir čia pat kalbėti su tuo žmogum ir jam tai būdavo natūraliai įdomu. Jis nieko nedarydavo priverstinai. O žmona vargdavo tuo metu? O žmona vargdavo, nes sakydavo jau repeticija ar jau koncertas, o jis vis dar kalba ir bandydavo mandagiai diplomatiškai išlaviruoti, kaip reiškia tą vyrą sugražinti vėl į koncertų kelią, nes jam buvo tiesiog įdomus pats gyvenimas. Gal todėl reikia paminėti, mes po sausio 13-osios, tarkime, esame turėję labai nemažai pasaulio kultūros žmonių dėmesio. Šnitkė parašė kūrinį, atlikti kūriniai koncertuose kalbėjo apie tai, bet visa tai buvo praktiškai tik tai todėl, kad Sondeckis buvo su tai žmonėmis pažįstamas ir draugas. Jo draugų ratas buvo begalinis ir tai buvo visi muzikos pasaulio žmonės, pačios didžiausios pasaulio asmenybės. Ne tik, kad su juo buvo bendrauti įdomu, bet ta visa krūva susirinkusi atskiras dar toks ratelis, kuriems buvo labai svarbu muzika, kuriems buvo labai svarbu istorija. Todėl jie atsistoja diriguodami kūrinį, galėdavo papasakoti, kad Šostakovičius, tarkim, tas pats rašė tą kūrinį, nes jis tuo metu darė tą ar tą, ar ten buvo ryškiai išgėręs iš vakaro, su smulkiausiam detalėm. Jie gyveno tuo, tai buvo jų gyvenimas ir todėl muzikantams dirbti su šiais žmonėmis buvo labai įdomu. Dar kas yra, kad jis, aišku, yra atidavęs labai daug savo gimtajam miestui Šiauliams. Šiauliuose jis gimė, Šiauliuose jis pradėjo mokytis muzikos mokykloje, iš tos mokyklos išaugo konservatorija, vėliau pavadinta Sondeckio vardu ir buvo rengiami ir Sondeckio vardo konkursai stygininkų. Ir šiandien tai yra irgi viena stipriausių mokyklų styginių, kuri ruošia vaikus Lietuvoje. Ir aš manau, kad tai irgi profesoriaus Sauliaus Sondeckio nuopelnas, bet Šiauliuose gal mes turime ir tiesiog vaizdą kontaktą, jie papasakos patys geriau apie save. Kaip tik ir norėjau jau tau padėkoti. Ačiū, Monika, reportažas apie Maestro panoramoje tikrai bus išsamus. Na, o dabar jau tiesiogiai kreipiuosi į Ziną Paškevičinę, kuri kaip tik ir yra Šiauliuose, Sauliaus Sondeckio menų gimnazijoje. Labadiena, Zina. Ir, na, profesorius ir mokėsi šioje mokykloje ir po to tikrai ilgą laiką, visą laiką globojo ją. Kaip prisimenamas? Labadiena, Irma, mes iš tiesų esame smuiko klasėje, kuri yra stovi fortepijonas, padovanotas Sauliaus Sondeckio, yra jo nuotraukos, bet noriu paskaityti jo laišką, mielai Liepai. Dėkoju tau už tokį gražų pasveikinimą gimimo dienos progą. Per savo ilgą gyvenimą esu sulaukęs ne vieno laiško, bet tokio gražaus kaip tavo. Dar nebuvau gavęs, rašo jis Liepai Jurgutavičiūtei, kuri ir griežė smuiku, ji dabar mums pagrieš, pagros kažką. O aš tuo metu eisiu prie pedagogų, kurie prisimins Saulių Sondeckį. Irena Sauskienė, menų gimnazijos direktorė, kokį prisimenate Saulių Sondeckį? Pirmiausia, aš norėčiau profesoriui padėkoti už jo nuoširdumą, už jo rūpestį mūsų gimnazijos ir jo gimnazijos mokiniais,
todėl kad jis juos stebėdavo jau nuo pirmos klasės ir rūpindavosi, kad susitiktų su pasaulinio tiesiog įžymybėm ir konsultacijom, kad būtų. Na, prisiminkit, sakė, tiesiog skambindavo ir sakydavo, vežkit vaikus į Vilnių. Taip, taip, vežkit. Ir svarbiausia, kad jis paskambino, nu kaip dėl pastatų, ar buvo, ar reikia nueiti kur nors, ar reikia į ministeriją pasikalbėti, dėl ko. O kaip tas, o kaip mokykloj tas sekasi, kada mokytojų jubiliejai kad būtų viskas tiesiog pagal datą, grafikas, viskas, nes profesorius visą laiką sveikindavo mokytojus ir tokius laiškus parašydavo, kad tiesiog mokytojai įsirėmindavo savo. Ir daug padėjo, aišku, ir instrumentais, ir... Taip, profesorius visapusiškai rūpindavosi, tiesiog tikrai kaip mūsų tėvas. Na, tikrai jums buvo smagu, Raimonda Sližienė, jūs kaip prisimenate, Saulis Tondeckis, atsiprašau truputėlį. Aš galvoju, kad... Mūsų bendruomeniai ir visiems šiauliečiams ypatingai pasisekė, kad mes gyvenam tuo pačiu laiku draugė su maestru Sauliumi Sondeckiu. Todėl, kad tokia išskirtinė asmenybė, jinai praktiškai įtakojo kiekvieno mūsų gyvenimą. Aš labiausiai, tai vat, šiandieną vat, mes kalbam apie jį, prisimenam, ir labiausiai aš prisimenu jo šypsaną ir labai geras akis. Ar mes susitikdavom kurdami kultūros laidą, ar vesdami renginius, ar užkulisiuose, ar draugė scenoje. Visą laiką būtų tas, kad jis žiūri tave ir atrodo, kad tą akimirką tu esi jam pats svarbiausias. Ir nesvarbu, ar tu esi suaugęs, ar tu esi mokytas, ar esi mokinys, jisai sugebėdavo kiekviename iš mūsų išvelgti žmogų. Man visą laiką asociacija Saulius Sondeckis, tai gėris, nuoširdumas, tikrumas ir drąsa. Labiausiai man įstrigo sakinys vienas iš tų laiškų, kuriuos mes per rugsėjo pirmąją skaitėm. Jis linkėjo visai bendruomeniai ir ypatingai jaunai kartai. Jūsų svajonės turi būti drąsios. Svajokite drąsiai. Ačiū Jums, Nijolė Prasevičienė, Jūs ką prisimenate? Aš prisimenu ir prisiminsiu, kad tai buvo mano didžiausias, turbūt viso gyvenimo mokytojas. Nes visas mano gyvenimas buvo labai susietas su profesoriumi. Mes labai dažnai bendravome, žinau labai daug jo minčių asmeniškai apie muziką, apie Šiaulius, apie mokinių ateitį, apie smuikininkų ateitį. Labai džiaugiuosi, kad aš suspėjau dar savo mokinius supažindinti su juo ir pabendrauti asmeniškai. Jie turi daugybę nuotraukų su profesoriumi ir aš manau, kad tai bus didžiausia dovana visam gyvenimui jiems. Ir Menų gimnazijoje vykdavo ir jo vardo konkursai? Taip, aš suorganizavau jo vardo konkursą sąmoningai turbūt, kad jis nesijaustų, gal užmirštas buvo momentų gyvenime. Ir jis iš pradžių labai priešinosi, kad būtų jo vardo konkursas. Tačiau paskui man pavyko įkalbėti ir įvyko jau 4 tarptautiniai Sauliaus Sondeckio stygininkų konkursai. Kitais metais, 17, turėtų įvykti 5. Ir Marija, mokytoja? Liepos mokytoja. Liepos mokytoja. Aš labai džiaugiuosi, kad ir Liepai teko laimę pabendrauti su profesorium. Ir čia vat ir nuotraukų, ir tą laišką turi vaikas, nes... Aš galvojau, kad ne kiekvienam tenka tokia laimė pabendrauti su tokia iškilia asmenybė. Ir kai aš buvau studentė, jis buvo styginių katros vedėjas, tai kažkaip labai jausdavau tą globą ir iš viso iškilau žmogaus akis ir labai teisinga vidu. Tai vat... Gaila netekus, aš matau iš jūsų akių, visų jūs čia labai tikrai viso susijaudinę. Paklausykime dar truputėlį Liepos grojimo ir man atsisveikinu, dar sekundę vieną paklausykime muzikos, kuri be jokios abejonės yra skirta profesoriui. Tiesiogiai iš Šiaulių apie tai, kaip Šiaulių menų gimnazija prisimena dirigentą Saulių Sondeckį.
susitikimą.